Hey, channel, y'all, this is Pajayski Resident Evil 4. This is the Lionikščio šmekšmelio nuotykius. Taip, praeitam video gan susimoviau, tikiuosi šitam gan nesusimausiu. Nes labai susimauti yra nelabai kas. Kadangi bandžiau apsimėsi labai kietų. O šitam darbą apsimėsiu kietų. Tai nežinau, kas čia gausis. Nu, bus matyt. Ashley, wait! Wait! O, lazeriukas. Nu, šūdžiau. Atsitaisome. Vienas Jurgis kaimo. Ah, fuck. Mierdas. Šiaip ne pirmą kartą žaidžiu šitą vietą. O, šūdas. Ai, čia labai blogai. Taip, geri sekės. Reikėjo milisekundę man šauti greičiau. Tada nebūtų jis paleidęs to kirio. Ai. Čia yra labai bliugai. Ashley Graham. Flash grenade. Kas iš to fležinai, geriau man duokit vaisinėlis. Nes šiai nieko gero. Varum. Paslaputa. Wait, follow me. Čia galiu labai lengvai numirti. Čia dar vienas ir kaimo Jurgis, jei aš nerizikuosiu. A, šūdas. Nu, blamba! Šūdas. Tiek išvaišiau šūnių. Nu. Lord Hemorojo. Lala. Visai tų žūnų lėčių. Lyg pasaudinės yra viršoj su Hemorojum. Jis įsklėlis. Infarasėjo! Iškleis savo. Žiūrėk, nebuvo, norojus. Keisa. Kiek kartų čia žaidžių čia buvo. Kas jie labai įdomiu. Kažkaip random sistema, čia viskas veikia. Random. Jeigu esi žaidę tam tą eidos mini žaidimą, turbūt žinote, kas čia per kumpis. Laputa. Mierda. O, čia bus toj boso kova ir nežinau kaip čia bus, nes ampro labai sunku žaist. O kai dar labai taip sumontai su savo vyriau sveikatą, tai irgi nieko gero. Labai nieko gero. TMP. Thank you. Tos šūdus galima sumaišyti. Come back anytime. Yay. Koks aš elegantiškas. Why is selling? Taip nepasižiūrėjau internete dėl tų nesąmonių. Gal galima sumaišyti? Aš nežinau, nieko aš nežinau.
Ne, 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 ne. Nu ir labai gerai. Oho, už kiek daug. I'll buy at a high price. Kiek tą jis sakė? Aha, žalia, žalėlė. What are you buying? Aš noriu perkti normaliai, bet Golden Launcher. Jisai būtų kisakiaušiška. Aha, man būtų labiau praverstų. Bus ant geltona žulelė. O čia nieko stobulinti galima. Čia yra nieko gero, nieko gero. Nu, bandysim laimę. Kaip nors, gal. O, lion, šmion. O, liuliuliu. Follow me. Nu. A. Buvau palikęs. Nu, varom. Aš keli žinia ziundzė. Unu fasasterio. Einam, einam, kažko deginti. Pasiklamšiu ten šieno. Ashley, hide! Pasasterio. Big cheese. No. Baik mane smaukt. Ai, ai, ai. Aš piktas, kad sulankstysiu duelės. Spinelės. Nepagausi. What is this? Hasta luego. Hasta luego. Дрожолис, хеморолис. Баба, траукмес, метам гранатиле. О, шудас. Švenčiau. Bėgam. Nepavyko, šūriau. Bėgam. O, tu šūdai. Cipis nuo manęs. Fucker. Бегом. Эй, кусал! А ты пес, ну, маняс! Шудюс. Ай-яй-яй-яй-яй. Баном жалеля. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Sprok! Būtų per gerai, kad būtų miręs iš karto, o ne? Reiktų sutaisyti vinčą. Šūdė!
Aš ūdas. Oi, oi, oi. Šūdžiau, dink nuo manęs. Tikiuos aš spėsiu čia susirinkti už šai žolelės. Čia ūsų sumaišom, kad manęs nešu valgė. Labai gerai. Reiktų granatą pasimti. Nu tai nežu... O, tu bli... Gyvulytų. O, fuck. Mata, fuck. Tik kad namoji. Šūdas. Matom mes vėl. Užsitaisome. Šūdžius. Bėgam. Čia yra labai blogai. Šūdžius. Žolelė, labai gerai. Lema dabar iki namų įpravers man. O, fuck. Ai, tu šit. Užmušo. Eik tu savo gyvulys. Būtų man tas rinkęs durnius. Būtų pasisekė. Ai. Nu, tur... Nu, didžiausiai bėda, kai iš švinčio gan iš toli šaudžiau ir vaistinėlių problema. Bėgam. Labai gerai. Šūdas. Bėgam. Labai gerai. O, fuck. Pavyko. O, fuck. O, fuck. Gyvulys, kad raskas. Eik į savo. Raminkis to. Bėgam. Nedaug truko. Bėgam. Nieka taip sutarpusiu šonius ant to hemorojus. Lalalala. Nu kada nors tu perspjausi per pusę. O, fuck. Ką tu čia šokinėjai kaip debilas? O, fuck. La, nepagausiu.
Помнил, с кем-то шуню шаудил, а то неко. Ух, не отдал трука. О, фак. Бегам. Kol kas labai gerai sekasi, kol jis nepavirsta. Oi, mus nepagribė. A, šūdas. Blogai. Pugalais, eik tu savo. Paleis mane. Pugalais. Va, dabar vien čia galima. Eik tu savo. Nu tu kai čia. Gi taip gerai sekėsi. Kiek tu numesto prakeiktą flashbangą ir tada granatą. Ai. Teisyta. Ai. Ak tu vargė, vargėlį. Nu. Nedaug truko. Ah, fuck. Oi, nedaug trūko. Draskykis gyvuliai. O, fuck. Susirinkai? Nelabai. La. Staisim geriau. O, šūdas. Bėgam. Eik savo. Ai. Šūdžius. Oi. Šūdžius. Kol kas man dar netrenkė, nei karto. Ai, tu savo. Metam šitą. Tada. Eik savo. O tu pimpalė pakeiktas. La. Su granatu tai nekas buvo.
Gerou isso. Jump down. La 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 la
fuck, daug atlygys. Bėgam, bėgam, bėgam. Eik savo, reikia pabėgų. Pagaliau. Šūdžiau kaip pat tave, atrodo miriau. Šiknius. Nebeigsiu aš čia dar. Nu, pasirankiot, ką praleidau. Nu, tik ir praleidau. Lalalala. O, Ashley. Tu tikrai zinzė. Aha. Niekar nieko nepraleidau. Žiūriu, ar aš nieko nepraleidau. Žiūriu, žiūriu, žiūriu. Nes aš žiūriu. Turiu taip čia kažkur duginamoji granato, o sakau. Aha. It won't open. I can undo them. Yes. Are you okay, Leon? Okay, pačia pasakius. Kažkokis genitalijos mutuojas. Nu, nežinau. Viskas taip absurdiška. Jokia baisuma, tik šiaip šlykštu ir viskas. Čia varnų nėra. Kuršėktas pinigais. Inšylas. Un fa fa stereo. Na. Ashley Hyde. Ashley Graham. Pa-da-pa-di-pa. Ka tu? Welcome. Can't be, bitch. Nice. Frank. Nieko negaliu. Tuobulintis tai, kad čia bus šito epizodo pabaiga. Labai smagu čia buvo su tuo kinziliu. Tikrai gan ilgokas epizodas gaunasi su tom mirtim visokiam. Taigi šiek tai tiek šiam kartui ir sakau iki.